Nemuno žiedo trasa buvo viena pirmųjų trasų, kur aš pradėjau driftinti. Patyriau daug įvairiausių emocijų. Pirmą savo laimėtą porinį, tiek pirmą skaudžią avariją. Trasa pakankamai pavojinga, pakankamai greita. Man patinka greitos trasos, todėl ji yra ir viena mano mėgstamiausių. Kad ir kaip nenorėčiau pripažinti, bet tai yra viena iš sudėtingesnių trasų, nepaisant to, kad gal turėčiau ją važiuoti geriausiai. Bet visų pirma, joje sunku gauti treniruočių. Drifto varžybos vyksta, duok dieve, 2 kartus per metus. Lietuvos drifto pro lygos vairuotojai yra tikrai stiprus ir konkurencingi. Ir šiandien labai smagu visus matyti sugrįžusius į Kačerginę, kur kiekvienas bandys įrodyti esąs geriausias. Dabar jaučiuosi dviprasmiškai. Tuo metu, kai pradėjau tai daryti, man atrodė, kad visi aplinkui galvoja, kad tai nėra mano vieta. Nors aš nebuvau pirmoji mergina autosporte ir juolab drifte, tačiau tikrai jaučiau ir spaudimą, ir pernelyg perdėtą dėmesį. Visi būtinai atkreipdavo dėmesį į visas mano klaidas, nepaisant to, kad ir kiti jas darydavo, bet jaučiausi per daug dėmesio centre. O kaip minėjau, man labiau patinka stovėti nuo šaly, klausyti, stebėti. Ir kai gavau tokią didelę dozę dėmesio, greičiausiai tai dar labiau apsunkino visą tą procesą, nes aš pradėjau visą tą mokymąsi ir driftą akcentuoti ne į save, ne į savo potyrius, ne į tai, kad aš tai darau dėl savęs, o pradėjau daryti dėl kitų. Atvažiuodavau į varžybas arba į treniruotės įrodyti kitiems, kad aš galiu. Nėra čia ko iš manęs juoktis, nėra ko apie mane kalbėti, aš tokia pat kaip ir jūs, bet, kaip sakiau, nebuvo taip lengva ir turbūt negebėjau įrodyti. Sėkmės? Prireiks. Ir dar iki šiol nesijaučiu tokia pakankamai stipri, bet dabar tiesiog prie manęs įprato. Tiesiog aš esu, šypsaus visiems, gal kažkam atrodo arogantiška, bet stengiuosi pakeisti tą požiūrį, kad žmonės pagalvotų, kad Sandra ir driftas tai čia kaip sinonimai. Anksčiau atrodė priešingai.
Kęstutis, aš ir Deimantė vairavom išvaizdą ko neidentiškus BMW E36 automobilius. Reikėtų paminėti, kad Kęstutis buvo tiek mano, tiek Deimantės mokytojas, pirmasis treneris man. Deimantė galbūt ne pirmasis, bet ilgą laiką jis ją treniravo. Bet man įdomu, kodėl aš kai taip atvažiuoju, man gerai sekas, ir po to su kiekvienu važiavimu vis kažkas ne taip. Tai koncentracija. Man atrodo, kad aš pradedu stratogąs. Taip, tai va šiandien jau kai pajausi, tai nesustok. Aš jau jaučiu, kad Nes kad nebegadintum ir naktį pamiegosi, suvirškinsi ir rytoj išvažiuosi. strateguojant, tu nespėsi padaryti tai, ko sugalvoji, o jeigu jau padarysi, tai per vėlai. Aš dabar iš vis negalvoju. Aš man taip nežinau. Nu, matai, tu rezultatų. Aš važiuoju, kad palą praeičiau pradžioje, o paskui rezultatą. Aš pirmiausia iki palos nuvažiu. Po to palą. O po to jau bent vieną porą. Kad ir kokią didelę pertrauką jis padarytų savo drifto karjeroje, vos tik išriedėjęs atgal į trasą, jis sugeba aplenkti net pačius geriausius. Nežinau, ar Deimantė buvo pirmoji moteris drifto pasaulyje Lietuvoje. Man ji visada buvo pavyzdys, kaip mergina gali save realizuoti ganėtinai vyriškame sporte. Man patiko, kad ji sugeba duoti kaulus ne vienam vaikinui. Visada žavėjo jos užsispyrimas. Kad ir kiek daug buvo nesėkmių, kad ir kaip sunku, driftas visada jai buvo pirmoje vietoje ir, manau, niekas to nesugebės pakeisti. Pasisekė, nes pirmasis mano kvalifikacinis važiavimas buvo ant sausos dangos. Vėjas nėra didelė problema, jis tik greičiau išsklaido dūmus nuo trasos. Svarbu, kad lietus nepakoreguotų planų ir nesujauktų taktikos ir strategijos. Lietaus dėka sumaišomos vairuotojų kortos, kadangi vieni turi daugiau patirties su šlapia danga, kiti mažiau. Padarysi, kartais prieš mobilių gamtą nepašokinėsi, jei nepaaiškinsi, o kaip vasara baigėsi. Organizatoriai pasikeitus oro sąlygoms leido turėti testraną. Išmėginę trasos sukibimą, turėjome antrąjį kvalifikacinį važiavimą ir nepaisant to, kad jau maždaug įsivaizdavau, koks sukibimas manęs laukia, lietus buvo ganėtinai intensyvus ir... Nes akivaizdu, jog kvalifikacija, nepaisant lietaus, vyksta visiškai sklandžiai ir sėkmingai. Ir čia, ponios ir ponai,
Aleksandra Janušauskaitė. Neteisingai įvertinus trasos būklę, nepavyko įgyvendinti antrojo kvalifikacinio važiavimo. Deja, susisukau ir gavau 0. Nebuvau labai savimi patenkinta ir supratau, kad tiek taškų gali neužtekti, jog patekčiau į top 16, bet tada pagalvojau, kad gal lietus ne man vienai pakišo koją ir kitiems vairuotojams taip pat nebus taip lengva užsitikrinti gerus kvalifikacinius rezultatus ir tai leido neprarasti vilties. Galbūt šį kartą pasiseks ir man. Salvijus Budrys. Šiek tiek dailiojo čiuožimo elementų ir vėl reikalai. Na, akivaizdu, kad tikrai yra slidu. Linas Klevinskas, jūsų plojimai. Jeigu būtų tiesiog šlapia visur vienodai tolygiai, būtų paprasta, nes viskas vyksta daug lėčiau, dinamika nėra tokia staigi, tu turi laiko pagalvoti, kaip nukreipti automobilį, kur tu jį nori nukreipti, turi laiko pasitaisyti klaidom, bet šiuo atveju vienur buvo šlapia, kitur sausa, kitur jau ten beveik šlapia ar beveik sausa. Na, žinoma, gražus piruetas. Lietus pakišo koją dideliai daliai labai gerų vairuotojų ir net patys geriausi kvalifikacijoje nesurinko taškų. Pavyko praeiti kvalifikaciją, kadangi taškai tikrai nežibėjo, iš karto gavau stiprų priešininką Simą Kvietkauską. Simas stiprus, patyręs drifteris, ilgą laiką važiuojantis tuo pačiu automobiliu, todėl puikiai jį pažįsta ir valdo. Žinojau, kad manęs laukia sunki kova. Man reikėtų labiau pasitreniruoti ir pasistengti, kad kitą kartą tai nepasikartotų. Ir šlapia danga taptų nebe minusu, o privalumu. Pasibaigus Lietuvos drifto čempionatui, metinėje įskaitoje turnyrinėje lentelėje užėmiau 14 vietą, o mūsų komanda 2. Kadangi šiais metais mes praleidome 2 čempionato etapus, negalėjome pretenduoti į aukštas pozicijas.
Tai buvo dėl to, nes mūsų prioritetas šiais metais Drift Kings čempionatas. Kad pasakyčiau, koks jausmas, kai matau kitus lipančius ant podiumo, tai jis nėra stebuklingai geras. Išvažiuoju ir nestebiu apdovanojimų dėl to, kad dažniausiai skubu pas vaikus, nes jeigu jie būna su manim, tai dažniausiai jau būna pavargę ir nori namo, o jeigu jie būna namie, tai laukia manęs ir tada važiuoju namo nusiramint, apgalvot, ką padariau gerai, ko nepadariau, kur reikėtų pasitempti. Koks jausmas, kai kiti lipa ant pakilos? Nei šioks, nei toks. Norėčiau ir aš ten užlipti.